Labas vakaras, pradedame ketvirtadienio dviračio žinias. Panorama ką tik parodė, kas šiandien įvyko, o mes parodysime, ką verta iš šios dienos atsiminti. Laidoje žiūrėkite. Ingridai Šimonytei bus įvestos partinės sankcijos, jeigu ji atsistatydins nesulaukusi kadencijos pabaigos. Lietuvoje per daug darbo vietų, per mažai darbo rankų, per griežta darbo inspekcija ir komplikuoti darbo santykiai. Ekonomistai įspėja, ekonominė krizė gali būti tokia rimta, kad finansų pagalvės gali ir nepakakti. Reiks turėti ir finansinę kaldrytę. Visą mėnesį Tėvynės sąjunga ūžė, kai bičių avilys per liepų žydėjimą. Visi laukė, ar bus iš ankstiniai Seimo rinkimai, ar Šimonytė tikrai atsistatydins. Ką sugalvo Gabrielius Landsbergis? Šiandien avilys aprimo, iš ankstinių rinkimų nebus. Gabrielius vėl kažkur išvažiavo, o Šimonytė savo likimą atidavė partijos prezidiumui. Taip išeina, kad aukščiausia valdžia šalyje yra kažkoks partinis prezidiumas? Galime balsuoti. Kas prieš? Niekas rankos nekelia, reiškia mano pasiūlymui pritarta. Profesoriau. Labas, Ingrida. Ką jūs čia veikiate? Dalyvauju partijos prezidiumo posėdyje. Čia? Partijos būstinė Gabrielius iš vidaus durys susirakino, bet mums ir čia puikiai posėdžiaujasi. Aš pati skubu į prezidiumą, nes prezidiumas nuspręs, ar aš turiu atsistatydinti iš premjerės pareigų po NATO viršūnių susitikimų. Gali niekur nebeikti, Ingrida. Prezidiumas tau liepia tęsti darbus. Jau nusprendė? Tai kodėl aš apie tai dar neinformuota? Aš negavau nei žinutės jokos, nei elektroninių laiškų. Niekas jokių man neatsiuntė. Net Morkūnai, tie Mikulėniai indikacijų jokių neatsiuntė. Aš turiu paskambinti. Nereikia niekur skambinti. Užtenka, kad aš tau gyvai pasakysiu akis į akį. Na, profesoriu, bet jūs dar vienas, tai ne visas partijos prezidiumas. Aš faktinis partijos prezidiumas. Nereikia čia tų biurokratinių išvedžiojimų. Nusprendžiau, kad turi likti ir tęsti darbus. Privalai užbaigti kadenciją, o tada bandyti laimėti dar vieną. Visada taip darydavo. Na, aš tada galbūt tikrai per daug sau leidau, pareikšdama apie atsistatydinimą, bet tai kaip dabar atrodys, jeigu aš persigalvosiu? O tu saki, kad nepersigalvoji. Tiesiog prezidiumas tau liepia. Aš jau įpratęs, kad vis tiek dėl visko kaltinamas esu aš. Jei taip sakote. Ingrida, tu esi oficiali konservatorė, tai reikis atitinkamai. Gavai valdžią, tai laikykis, mes niekada iš anksto nepasiduodame ir valdžios neatiduodame. Nori kairieji perimti, tegu laukia savo eilės ir tada laimi rinkimus. Nelengvinkime jiems gyvenimą. Na taip, iš ankstinių rinkimų nebus. Dėl to, kad aš juos sustabdžiau ir aš neleidau, kad jie įvyktų. Tai dabar stabdau tave nuo atsistatydinimo. Na, bet gal tie iš ankstiniai rinkimai būtų buvusi gera proga pasitikrinti pasitikėjimą? Galima tikrintis regėjimą, kraujo spaudimą, cholesterolį. Tą net ir reikia daryti, bet pasitikėjimas yra toks daiktas, kuris nemėgsta tikrinimą. Jei jau galvoji, kad pasitikėjimą reikia pasitikrinti, reiškia, to pasitikėjimo jau nėra. Na, tai sakote, kad kol nepasitikrinsi, tai tol pasitikėjimas yra. Svarbiausia, kad tu pasitiki savimi. Ir aš pasitikiu kol kas. Na, o jeigu aš vis dėlto pasitraukčiau? Ingrida, Ingrida. Kad tu žinotum, kiek kartų aš mačiau taip klystančius žmonės. Kaip klystančius? Kurie neklausė. Ką aš jiems sakiau? Ir kiek iš jų po to tapo laimingi? Vagnerius, Paksas. Jie irgi bandė turėti kitokią nuomonę negu aš. Ir kur jie dabar?
profesoriau, jūs bandote mane išgazdinti? Ne, nebandau, o iškart gazdinu. Ingrida, jeigu tu atsistatydinsi, tai daugiau aukšto posto šitoje šalyje neturėsi. Prezidiumo žodis. Kaip tai? Ne, galėsi eiti dirbti į kokią nors vietinę savivaldybę arba atsiprašant į privatų sektorių, pavyzdžiui, pas Majauską. Ne, profesoriu, tikrai ačiū, tikrai nenoriu, aš valstybiškai mąstantis žmogus. O tai kodėl jūs su Gabrieliumi apsistatėte pilkaisiais kardinolais, rausvaisiais viskupais ir žydraisiais kapelionais? Jūs apie Joną Survilą? Su tokiu patarėju. Tai net labiausiai pasiruošęs survivalistai neišgyventų. Supratau, profesoriu. Nereikia šitų mandagybių. Užtenka, kad vadinsi mane prezidiumu. Na, bet jeigu aš liksiu postą, tai atrodysiu kaip emocinga, aikštinga, reakcinga ir nenuspėjama ir šiek tiek pikta. Normali konservatorė. Gal jūs ir teisus. Tavo sakinėje nereikia žodelio gal. Liksi premjerė iki kadencijos pabaigos. Tai faktinio prezidiumo žodis. Supratau. Gerai. Aš jau keliausiu. Gerbėmėje, jūs liekate pasėdžiauti? Man jau laikas. Ingrida, palydėsi mane iki vyriausybės? Turite reikalų vyriausybėje? Taip, mes su Kudirka susitarę susitikti. Žinai, muzikantų reikalai. Profesoriu, ne į tą pusę einate. Ateikite čia, einu ten vyriausybė. Sudie, broliai, vėliaišiai. Ar jums ne karšta su bereta? Ne karšta, svarbiausia, kad pagaliau tylu. Tikrai. Gerbiamas Sūrski, norėčiau su jumis pašnekėti biškį apie ekonomikos sulėtėjimą. Ko jūs iš mane norite? Aš norėčiau, klausiu, kaip jūs patsai ruošiatės gal kažkaip tai šitam reiškiniui. Galbūt įsiklausėte į gerbiamų ekspertų patarimus ir pasiruošėt kažkokią savo vis tiek finansinę pagalvę? Tai kad man nereikia niekom rūpinti. Aš finansinę pagalvę turiu kos seniausiais. Bet žinokit, pačiam turiu nemalonę žinę. Jeigu jūs savo menkas santaupėlės tenais po padušką laiko, tai jie tikrai netampa finansinė pagalvė. Ar aš suprantu, kad jūs tikrai elgiatės kažkaip finansiškai neatsakingai. A va čia jūs jau įžūliai klystatite. Aš savo menkas santaupas laikau ne po padušką, po vidui paduškos, įsiuvęs ją į vidų, nes laikyti po padušką, va čia būtų neatsakingumas, neapdairumas ir finansinis, kaip jie dar sako? Neįvertinimas. Rizikų neįvertinimas, vo. Nu, esmė, žinokit, tai nekeičiu. Vis tiek tai mažai, kad turi bendro su finansinė pagalbė. Neslėpsiu čiutočkį nustebinate. Nu, tai jau pasakykit man tada, kad toks jau gudrolis, kas yra ta finansinė pagalvė. Sužinokit, kad tai yra sukaupta būtinųjų išlaidų suma, kur tais 3-6 mėnesiams. Sukaupta suma? 3-6 mėnesiams? Per krizę? Visiškai teisingai. Nu, žinot, tada vau, aš jums pasakysiu, kad aš tikrai tada atsisakau tikėti tokiais finansiniais rekomendatoriais ir tokiu vadovautis tokiam finansiniam rekomendacijoms ir kitiems nepatariu. Nu, kodėl? Galimai dėl to, kad jums pačiam nuvargiai pasisektų susitaupyti tokią sumelę tokiam reikalui? Niekaip ne dėl to. Man nepriimtina ir nesuprantama pati pagalvės yra idėja ir šita doktrina. Jūs man pasakykit man tada, kas yra pagalvė. Pagalvė yra toks daiktas, kur ten viduj šitie gaidžių pukai, jinai skirta galvytėj padėti horizontalioj pabudoj ir subsekventualiai nieko nedaryti. Suprantate? O tai kokio jūs dabar čia man? Nu, negaliu nesutikti su jumis. Nu, tai vo. Ir per krizę nieko nedaryti yra labai neatsakinga ir pražutinga. Nes per krizę ekonomiką reikia gaivinti ir ten... Nu, įpūsti ją. Nu, suprantu, tai finansinės pagalvės turėjimas, jis toksai kaip ir žlugdo ekonomiką ir skatina tokį visuomenės apsnūdimą. Nu, voj, jūs jau pradedat mąstyti. Nu, bet tai ką jūs siūlot, netaupyti juodai dienai? Nu, tai taupykit, jeigu tik turit noro ir galimybių. Bet, nu, jokiu būdu, nevadinkit to pagalvę. Nu, vadinkit, kaip ten norit, kaip nors kitaip ten savo kokiais finansiniais sportbatukais.
su kuriais jūs kažkada išbėgsit iš krizės? Nu tai tuomet ir paklausiu, jūs lėtėjat ekonomikai, ar jau turit pasiruošęs tos ekonominius finansinius sportbatukus? Lygiai man niekom nereikia rūpinis, aš savo finansinius sportbatukus jau turiu seniausiai. Sūrski, vėlgi jūsų tie inkariukai seni su įkištais 10 euriukų į vidų nesiskaito. Kaip tai? Ai, gal geriau teskim laidą. Aš žinokit, dar turiu finansinius trūsikus. Nu, aš diversifikuoju rizikas. Nu, aš mačiau Instagram'e, kur materiškės ten stringuose pasidaro tokias slaptas kišenytės. Bet pas manęs nestringiai. Pas manęs tas si, žinot, tas krūtas kablys toksai. Tik trukdo jam prilipti. O tai kiek ten turite pasidėjęs? Tai gal, nesakysiu tikrai. Tai gal mano skolos klausimas kažkaip pajudėtų. A jūs norėtumėt gauti skolą pinigais, kurie buvo prie mano tos vietos? Man jau tiek to. Europos komisija nurodė, kad vienas didžiausių Lietuvos galvos skausmų yra darbo jėgos trūkumas. Darbuotojų trūksta vis labiau. Iš kur gauti darbo rankų domisi dzūkų žinios, nes jos vis tiek be darbo. Kol sausra, dzūkai net į mišką neina. Labą dieną. Sveiki gyvi iš natūralaus apšvietimo studijos. Su jumis dzūkų žinios yra žurnalistas Romas Adauskas Kvietkevičius. O Dzūkijoje vyko vištų lenktynės. Kaip tik ir nuotraukų padariau. Romai, kokios vištos? Kokios dar vištos? Nu, greita kojas. Greita kojas, greita rankės, čia koks skirtumas. Mes visų taip dirbam, šiandien kalbam apie darbo jėgą. Nu, kalbink svečią darbo. Nu. O kas svečias pas mus? Darbo jėga. Darbo jėga. Labą dieną. Ateikit. Labas. Sveiki. Sėskit, būkit geras. Sėskit šičia ir Romas paklauso. Labą dieną. Labą dieną. Labą dieną. Jūs atsakykite. Šitą galite išmet, paskui pasimti. Sėskit ir po, kaip pasakysiu action, jūs kalbatės. Taip, dėmesio. Vienas, du, blemba. Trys, dirbam. Action! Action! Europos komisija išskyrė didelę Lietuvos bėdą. Ir tai nerūkantis mokiniai, ir atsisakantis rinktinėje žaisti krepšininkai. Daug didesnė problema Lietuvoje yra darbo jėgos trūkumas. Darbuotojų trūksta labiausiai per 15 metų. Apie tai ir kalbinu darbo jėgos vienetą poną Aurimą. Sveiki. Labą dieną. Nu tai ką, pagaliau manęs prireikė lietuvėliai. Bet jūs kurį laiką nedirbote? Nebuvau darbo jėga. Ne, nu ten aš pasidarbuodavau prie sodo, ten prie namų kažkur, bet darbo jėga nebuvau. 15 metų beveik. Ir dabar pajutote, kad jūsų trūksta? Ne, tai aš tai seniai jutau, kad manęs trūksta Lietuvai. Bet va, Lietuva netėjo, nepaprašė, kad aš savo darbo jėgą panaudočiau Lietuvai. Tai ką jūs darėte? Nieko nedariau. Žiūrėk, kiti ten savo darbo jėgą išveža ten į Anglijas, į Norvegijas. Dar kiti perkelia į kur nors į šešėlį. O aš va... 15 metų. Tiesiog tautau savo darbo jėgą ir niekur nedirbau. Bet kodėl darbuotojų trūksta jau ne pirmi metai? Ne, nu tai aš anksčiau dirbau. Buvau visai nebloga darbo jėga. Bet paskui aš pastebėjau, kad valstybė baudžia mane už tai, kad aš dirbu. Ir kaip baudžia? Mokesčiais. Pastebėjau, kad man uždeda su darbo santykiais susijusius mokesčius. Nusprendžiau nebeturėti jokių darbo santykių, kad nebebūtų su tuo susijusiu mokesčiu. Tai jūs pasitraukite iš darbo rinkos protesto vardan? Nieko aš ten per daug neprotestavau. Nesupranti, prieš protestuojančią darbo jėgą valstybė gali panaudoti fizinę jėgą. Tokių jėgų disbalansų, žinokit, aš nepakelčiau. Tiesiog aš nusprendžiau turimą savo darbo jėgą pasiūlyti sau. 15 metų? Nu, kol valstybė nesusipras, kad be mano darbo jėgos jai yra sunku. Kol neteis, neatsiprašys, sakys Aurimai,
Atleisk, buvau neteisi, man reikia tavo darbo jėgos, būk geras, sugrįžk. Bet Lietuvoje labiausiai trūksta kvalifikuotos darbo jėgos. Gal per tuos 15 metų įgyjote kokių nors naujų kvalifikacijų? Ne. Išsaugau tą pačią darbo jėgą. Sakykite, o ką ir kur jūs dirbote anksčiau, kad nutarėte pataupyti savo darbo jėgą? Aš? Taip. Jėgainiai. Ką darėte? Dirbau. Bet tada aš supratau, kad į mane žiūri kaip į darbo jėgą. O aš jau kaip nekaip esu žmogus, ne? Su jausmais, su svajonim. Ir tokių kaip aš yra tūkstančiai. Tai problema, kad į žmogų žiūrima ne kaip į asmenybę, bet kaip į darbo jėgą? Iš esmės, tai taip. Bet kai aš vėl išgirstu, kad Lietuvoje trūksta darbo jėgos, man pasidaro liūdna. Lietuvoje trūksta dirbančių žmonių, o ne darbo jėgos. Nu, ar žinote, vat, kas yra jėgos matavimo vienetas? Fizikoje Newtonas. O darbo jėgos matavimo vienetas? Nežinau. Minimali alga. Vat kiek reikės turėti savyje darbo jėgos, kad gautum daugiau negu minimalią algą? Na, po truputį juk stoja pramonė, pradeda stoti pramonė, o pramonėje darbo jėgos reikia vis mažiau? Darbo jėgos visada reikia tiek pat. Žmonių reikia mažiau, nes vis dažniau dirba robotai, na, kurie yra tokia pat darbo jėga, tik jis atostoginį mokėti nereikia. Tai dabar dar vasarą atsiranda sezoninių darbų. Ar negalvojate pabandyti įsidarbinti? Ne. Žmogus ne padanga, kad būtų sezoninis. Jeigu tu nori, kad aš tau dirbčiau, tai tu norėk manęs visus 4 metų laikus. Atleiskite, kad klausiu, bet iš ko jūs gyvenate, jeigu jūs atsisakote būti darbo jėga? Iš inercijos. Yra ir tokia jėga. O kai mano darbo jėga įveikia trinties su darbdaviu jėga, tai man tada belieka sunkio jėga, kristi iš darbo rinkos. Bet Lietuvai labai trūksta darbo jėgos. Gal jau būtų laikas atleisti ir pasiūlyti savo darbo jėgą tėvyniai? Matot, bedarbystė yra labai stipri jėga. Ir žinok, kai jau jinai įtraukia, tai yra labai reikalauja daug stiprių, daug vidinių jėgų ištrūkti iš jos. O jeigu pasiūlytų gerą atlyginimą? O tada būtų jėga. Tai gal čia ir yra sprendimas, kaip spręsti darbo jėgos klausimus? Kelti atlyginimus? Reikalas tas, kad algos kėlimas yra nepakeliama našta darbdaviui. Lietuvoje yra per daug darbdavių ir per daug darbo vietų prikurta. Nu, mažinkite verslus ir tada užteks darbo jėgos. Štai ir išsiaiškiname darbo jėgos trūkumo priežastis. Su jumis buvo, dėkojame, darbo jėgos vienetui Aurimui. Čia buvo Dzūkų žinios. O čia, sakyk, čia jūsų toks darbas, ne, sėdėti ir šnekėti? Taip. Ir štai pinigus moka? Ne, aš suprantu, kad operatorius dirba, nes nu, tokia kamera ant peties išlaikyti, tai čia reikia didžiulės darbo jėgos. O šitas kas? Ką jis irgi dirba? Čia mūsų režisierius, tai jo darbas nematomas. Nematoma darbo jėga. Į ką jums taip tinka? Nu, gal tinka, ne. Gal norėčiau biškį būti labiau matomas, va, pamėginsiu. Matausi? Aišku, kad matausi. Ką dar galim čia nepamatyti, jeigu vis jau prieš kamerą būtų. Mauzeris, žiūrėk į mane. No. Žiūrėk. No. Man skaudu yra, kai šalis nepasimoko iš savo klaidų. Kokia šalis, kokios klaidos, ko čia nepasimoko? Aha, šalis ta Lietuva vadinasi. Supranti? Uh-huh. A neišmokta klaida, tai bandymas grįžti į tarybų laikus. Nu, tai kad pas mumis ant Lietuvos nieks nebando į tarybų laikus grįžti, pas mumis net vatnikai ir tenti tarybiniai. Ir aš taip galvoju. Bet faktai yra kaip ta garsioji Madonos blimenėlė. Ta prasme. Ta prasme bado akis. Tai po nepavykusio bandymo sukelti prieš laikinius rinkimus, ko dabar koalicijos partneriai nori iš jų? Koalicijų tarybos. Na, čia kučių skandalas kilo kur?
savivaldybių tarybose. Taip. Partijos be prezidiumų turi dar ką? Partijų tarybas. O, a LRT niekaip neišrenka šitos ponios. Kas neišrenka? LRT taryba. O, tai man dabar tęsti. Jums, ar jūs pačiam užteks proto pripažinti, kad mes vėl tampam tarybų Lietuva? Nu, dar nėra taip, kad visa valdžia taryboms. Nu, bet sutinku, kad aplinkui daug tarybų. Aš gal nedėstysiu, kur mumis vedė tarybų valdžia. Nu, tikrai neišviesu rytojų, nes ten, kur vedė tarybų valdžia, tai ten tikrai saulė nešviečia. Ir štai šiandien mūsų Lietuvėlė vėl apsistato tarybomis. Net man nors Surskiuko mokykloje yra tėvų taryba, iš kurios aš pasitraukiau, nes man nepatinka pats tarybos institutas. Bet aš girdėjau, kad jumis pašalino, nes posėdžiuose drumsdavote rimti ir labai elgdavotės iššaukiančiai. Nieko negaliu padaryti. Aš širdyje esu antitarybinis elementas. Nu gerai, jums nepatinka pat žodis taryba. Nu tai tada gal turit kažkokių minčių, kaip keisti tokią situaciją? Nebijotinai turiu. Viską gali pakeisti viena BVGDaikos raidė. Kokia? N. Mhm. Nu, jūs būkite atsargus, nes tokia biški pavojinga raidė, toks vienas, toks nelabai žodis prasideda tą raidę. Žodis rusų ir anglų kalba? Nu, du N žodžiai yra netinkami eteriui, nei kitai kultūringai aplinkai. Nesijaudinkit, N raidelę aš siūlau įrašyti žodžių vitury, kad būtų ne taryba, o tarnyba. Koalicinė tarnyba, savivaldybės tarnyba, LRT tarnyba. Nu ir taip toliau. Bus tarnybų Lietuva. Nu tai gerai. Tai reikš, kad institucijos tarnauja žmogui ir jokių ten tarybų valdžios nebus, atsiprašau. Va čia tai būtų tikroji valstybės tarnybos reforma. Tikroji įstatymų raidė. Raidė N. N. Taip. Norėčiau pratęsti laidą. Kai girdim mes prie Nemuno užaugę, galvoj pakyla klausimas dažnai. O ar tikrai, mielasis mano draugė, prie Nemuno kada tu gyvenai? Gyvenau ir tuo labai didžiuojuos, tau Vilijampolietis atsakys. Ir tau pasiūly susitart gražiuoju, dėl to, kad Kaunas Lietuvo širdis. Bangas lampėčio ežerėlis gena, vanduo atspindi žmonės ir medžius. Čia taip žmonės visados gyveno, taikos paukščius augino balandžius. Kai su meilė sako mes labotkė, kažkas suvirpa širdyje giliai. Vytenis Andriukaitis ir necvonkė gyveno čia palygint neseniai. Kas dar iš čia, jei mūsų pasiklaus kas, tai Vilijampolė tikrai kieta. Iš čia ir futbolistas Ivanauskas, iš čia taip pat ir Romas Kalanta. Kapitanas Žalgirio Arlauskas ir netgi Mantas Petruškevičius ir net Romanovas ir tas čia augo. Ir taip taško tu Abramovičius. Būt Slobodzensku niekada negėda, smagu lampėdžių maudytis pležia. Kada iš čia gimė inkariukai kėtai, veterinarkis buvo čia pradžia. Sklido gražios dainas iš Vilulos, kai šventė medikai ir daktarai. Ir jeigu tu širdy esi lietuvis, tau Vilijampolei patiks tikrai.
Tai tiek būtų šio vakaro laidoje. Metas atsisveikinti. Bet mes pasimatysime sekmadienį savaitėje su dviračio žiniomis. Nes mūsų laida kaip lietus, anksčiau ar vėliau, vis tiek atkeliauja. Iki.